Kokie 3 km nuo mūsų yra Demalbadena uostas. Pasivaikščiodami, pasidegindami atvykome čia. Tai puikus pliažas, už jos matosi kalnai tolumoje. Kaip nekeista, kuo toliau nuo kalnų, tuo labiau jie matosi. Štai čia toks kaip miestelis gražus. Graži architektūra. Pilna kavinių, kaip ir visam paplūdimi. Ratas apžvalgos. Ir dabar einam žiūrėti į uostą. Tai toksai. Čia turbūt galima keliauti pažiūrėti delfinų. Štai tokia kavinė. Klub Los Delfines. Taip pat nardymas, Bokeo Diving. Pilna katerių. Galima įsinamuoti, paplaukioti. Daugybė, šimtai. Žuvelės plaukia. O, ir didesnių yra. Pasikept būtų visai nieko tokio. Dvi valandas įsinamuoti katerį. Pats gali vairuoti, duoda net meškerę važvejuoti 2 valandom, 150 eurų. Kokia architektūra, nematyta, neregėta. Visur kavinės, gražios spalvos. Balti pastatai. Kalnai. Štai katerių pilna. Thank you.